tradiciškai galima sakyti, čia ASG arenoje pražudė Kauno Žalgirį. Opa, Velička tiksliai pakabina kamuolį dėl Aurie ir... O kas vienas gražiausių šių rungtynių epizodų? Novičius, gal jisai pataikys, nepataiko ir jis. Na, tiesiog pašmariška Žalgirio pirmoji rungtynių pusė, o tuo metu Klaipėdos Neptūnas skraido. Dabar jį gauna. Bet Pranešas eina į pagalbą, geras perdavimo šeštui, bet Volinskas sutrukdo Edvinui. Tokie metimai tikrai gali labai. Ir kokia aktyvi gynyba. Tai. Wow, kas perdavimą. Kokį čia perdavimą buvo atlikęs Vranešas. Sakuoja Masiulė. Puiki kolektyvinė ryto gynyba priverčia klysti varžovus. Septintas perimtas kamuolys ir į plakatą. Čia su mesom. Čia buvo tikrai su mesom, Vaidai. Tai ne ta žodis. Elori, kaip kyla. Sunaikintas Mekovulo.